Šiandien laidoje fotomenininkas albumo Neregėta Lietuva autorius Marius Jovaiša pasidalins savo paslaptimi, kaip išsaugoti pajėgumą ir energiją ir nepakenkti sveikatai. Vilniaus Dailės akademijos studentas Lukas Kučinskas sulaukė pagyrų iš Japonijos dizaino specialistų, kai savo kasdieninės kančias pavertė medicininiais prietaisais. Stasys Buja, ilgai kentėjęs nuo sonarių skausmų, ieškodamas pagalbos, nutarė kreiptis į mūsų laidos redakciją. Miokardo infarktai, insultai, širdies ritmų sutrikimai ir nuolat augantis staigių mirčių skaičiai sportuojant. Pats sportas nebūna staigios mirties priežastis, tačiau gali būti staigia mirtį provokuojantis veiksnys. Marius Jovaiša, dokumentinių filmų autorius išgarsėjęs albumu Neregėta Lietuva, į fizinio krūvio terapijos kliniką nuolat atvyksta linksmai nusiteikęs. Verslininkas ir žymus fotomenininkas jau 5 metus atlieka funkcinį pajėgumo testą, kuris leidžia įvertinti vieną svarbiausių fizinio pajėgumo komponentų ištvermė. Tyrimas rekomenduojamas tiems, kas užsijama fizinė veikla ir siekia maksimalaus rezultato, nekenkiant savo sveikatai. Žavu žiūrėti, kaip žmonės pilni ir sportinės, ir šventinės dvasios per masinius renginius bėga maratonus. Tačiau kartais tai labai skaudžiai kerta tiems, kas neįvertina pasirinkto krūvio, o kai kurių bėgikų finišo linija gali būti kardiologinėme ligoninės skyriuje. Tikrai taip, po visų tokių masinių renginių, po maratono, daugiau yra kreipimosi ir skubios pagalbos skyriai, greitoji medicinos pagalba turi žymiai daugiau iškvietimų. Fizinė kultūra yra labai gerai, bet kada žmogus yra nepasiruošęs ir jis galvoja, kad aš visus metus nieko nedariau ir tai nedarau reguliariai, aš galiu sportuoti. Taip, sportuot galima, bet tai turi būti palaipsniui, turi būti ištirtos tos fizinės galimybės, kiek mes galim. Ir ypatingai dar jaunas žmogus, jam tik tai paskaudės sanariai, paskaudės raumenis, bet jeigu vyresnio amžiaus žmogus gali turėti jau išeminę širdies ligą. Ir gali būti tam tikri struktūriniai pakitimai širdies ir ištirti. Būna ir jaunų žmonių. Europos čempionas ir pasaulio vicečempionas ir kluotojas Saulius Riteris iš savo patirties žino apie perdėto fizinio krūvio pavojų. Visiems atrodo viskas taip paprasta, ateini bėgi, pradedi bėgti ar ateini į sporto salę ir pradedi daryti, ką tu nori, bet iš tiesų svarbu yra informacija. Va čia mano bičiuliai neseniai, jaunas sportiškas vyras, pokšt gavo insultą. Aš pas susidūręs su tokiais dalykais, tai su galbūt irgi dėl informacijos tokos ir per didelės motyvacijos savo iniciatyvą ėmiausi siekai galbūt rezultatų biškai per daug intensyviai ir na, kaip sakyti, davežiu save iki aritmijos ir nu, tai galbūt šiek tiek įgimta yra, bet dabar su tinkama priežiūra aš tikrai galiu pilnai sportuoti. Sakau, tai buvo galbūt informacijos tokia, kai pat savavališkai gali pasidaryti savo tik blogiau. Kiekvienas žmogus turi skirtingą fizinį pasirinkimą bei skirtingas grėsmes, su kuriomis galima susidurti, todėl prieš pradedant rimčiau sportuoti reikėtų pasitikrinti, kiek jūsų organizmas yra pajėgus susidoroti su planuojamais krūviais. Net tie žmonės, kurie turi kažkokių sveikatos sutrikimų, bet nori gyventi aktyviai, jie gali tą daryti. Tik tai neturėtų užsiimti savigydą ir neturėtų patys nustatyti savo fizinio krūvio ribų. Tam yra medicinos įstaigos, galima ateiti, pasidaryti tyrimus ir saugiai pradėti. Ir jeigu specialistai sudaro tą fizinį krūvį, kaip mes turėtumėm elgtis, tai būtų labai, labai išmintinga ir labai gerai. Ir taip turėtų būti. Ir taip į užsienio valstybėse taip daro. Taip mes su aukšto lygio sportininkais. Jie visada yra testuojami, kiek jie gali ir kaip gali, kaip pasikeičia po sezono metu. Jie yra visą laiką sekami ir testuojami. Taip reikia ir tie, kurie patys individualiai galvoja, tai visgi turėtų praeiti tą į pasidaryti savo testavimą ir specialistų rekomendacijas išklausyti. Tinkamu metu atliekam tyrimus ir visada, kaip sakant, atliekam tą profilaktiką patikrinimą.
Po trumpos pertraukos, Luko Kučinsko medicininių prietaisų rinkinys ir gantiesiam žvinėlė Nepsora išsiskyrė savo pritaikymų kasdienybėje. Stasys Buja pradėjo rimtus pokyčius nuo skausmingiausios problemos. Toliau laidoje, kaip Lukas Kučinskas nustebino Japonijos dizaino specialistus, o dabar Marius Jovaišo pasidalins savo patirtimi, kaip išvengti miokardo infarkto, insulto ar staigių mirčių sportuojant. Kasmet bandau padaryti funkcinį testą ir sužinoti, kaip mano širdies ir plaučių ir kraujotakos sistema reaguoja į tą nuolatinį mano duodamą krūvį. Iš vienos pusės man yra įdomu, ar yra kokie teigiami pokyčiai, nes aš turiu ambicijų, kad tas mano sugebėjimas įsisavinti deguonį vis didės. Iš kitos pusės tą progą tu pasižiūri, ar viskas gerai su tavo medžiagų apykaita ir su tavo širdim. O širdis tai yra pagrindinis motoras, kurį reikia mums labai prižiūrėti. Fizinis aktyvumas yra pats geriausias vaistas. Ir nėra tokios lygos, kur nebūtų galima fizinio aktyvumo. Bet tas fizinis aktyvumas turi būti dozuotas ir pamatuotas. Kas 5 metai, tai tikrai reikėtų ir tokią žymiai didesnę kontrolę medicininę praeiti. Ir jeigu mes to nedarom, tai tikrai mes galim prisišaukti savo nelaimę. Pagrindiniai parametrai turi būti, kaip ir automobiliai. Mes jeigu sėdam į automobilį, mes žinom, kiek yra užpilta į kūro, kokios yra to kūro sąnaudos. Norint pradėti aktyviau gyventi, labai rekomenduotina pasidaryti tyrimus. Po tyrimo, kada aiškus bus visi jo fizinio aktyvumo slenkščiai, žmogus po truputį gali pradėti sportuoti ir gal po 5 metų jis jau bėgs maratoną. Bet darys tą saugiai, be žalos savo sveikatai. Patarčiau naudotis visais medicinos teikimais privalumais. Ir tikrinti savo kraują, ir tikrinti va, tokius funkcinius testus atliekant, ir patiems stebėti savo kūną, klausyti jos siunčiamų signalų. Ir tikrai nereikia persistengti. Tai tada galima mėgautis tiesiog to fizinio aktyvumo visą likusį gyvenimą. Tikrai verta, nes tu niekada negali, žinai. Jau yra dalykai, kurie tiesiog genetiškai. Tu gali valgyti kaip sveikiausią maistą ir būti labai aktyvus ir visas fainas ir nerūkyti ir negerti, bet gal ten kažkur tai yra kažkoks defektas. Arba būna toksai širdies ritmo sutrikimas, kuris genetiškai, QT toksai sindromas išlenda. Tokius dalykus sužinot, gali tik tai atlikdamas kardiogramas ir visokius patikrinimus. Sako, sveikatos nenusipirksi, bet jeigu judėsim, tikrai būsim sveikesni ir aš skatinu visą visuomenę būti sveikesniems. Ir tai skatinti savo šeimos narius, savo artimuosius, savo draugus, kvieskim, bet visada nepraraskim saiko ir proto. Pigius vaistus nuo vėžio atradusiam garsiam Latvijos akademikui Ivorui Kalviniui niekaip nepavyksta įtikinti farmacininkų, jog jo preparatas gali išgelbėti gyvybę. Būtent nuo vėžio mirė mokslininko tėvas ir brolis. Tuo metu, kai susirgo žmona, jis jau buvo padaręs savo atradimą. Onkologai tikino, kad moteris gyvens 1,5 metų, tačiau mokslininko vaistą ją pagydė. Ivaras Kalvinis per savo karjerą sukūrė daugybę vaistų, bet jo garsiausia kūrinį Mildronatą, skirtą širdies ligoms gydyti, iki šiol gaubė skandalai ir nuolatiniai ginčiai, ar tai yra dopingas ar vaistas. Jis buvo sukurtas iš tikrųjų ekstremalioms sąlygoms, kai reikalingas labai didelis fizinis krūvis. Tuomet jis buvo skiriamas didelėmis dozėmis. Tokia jo yra istorija. Ir dėl to matytis pasišymi dopingo savybėmis ir dėl to netaip seniai jis buvo įtrauktas į dopingo preparatų sąrašą ir tikrinama dėl jo vartojimo. Yra atlikta ne viena studija, tame tarpe lietuvių, latvių kartu su estų kolegomis ir dideliais pacientų kiekiais. Tai nepaprastai efektingas preparatas vyresnio amžiaus žmonė. Jeigu jaunesniem mes rekomenduojame iki 500 mg tonusui darbingumui pagerinti kursais vartoti šį preparatą, tai seniems asmenims, kurie yra seniorai, ištisai galima jį vartoti. Ir žmonės gana gerai jaučiasi.
tai nėra dopingas, tai yra metabolikas. Na, o karai, kurie vyksta tarp farmacijos įmonių, jie kartais baigėsi ir tokiais įvardyjimais. Labai gerai pažįstu profesorių Kalnišą, kuris sukūrė gal prieš 28 metus šį preparatą ir dabar aktyviai veikianti žmonijos labui. Nebereikalo Mildonium formulė yra ir Amerikoje, kur gaminamas taip pat Mildonium preparatas ir tam tikros grupės žmonių jį vartoja. Tokia būtų mano nuomonė. Ne tik pažeistam miokardui, bet ir tas, kuris yra labai dideliai apkrautas, kuris labai daug dirbantis padeda. Čia vadiname tiems sportuojančiams žmonėms, o kada yra nusilpęs, tai jiems irgi reikia, kaip nuvarytą arklį, ką reikia duoti. Reikia duoti avižų, kad jis atsigautų, taip ir ši čia, reiškia, mes duodam tos medikamentus, kurie gerina mūsų visus procesus, mūsų širdies raumenyje. Pirmasis patentas cheminiai preparato sudėčiai buvo išduotas dar 1976 metais, o patys vaistai buvo sukurti 1984. Jis buvo naudojamas sovietų kariuomenėje invazijos į Afganistaną metu. Kariams padėjo išlaikyti dėmesį ir atremti stresą. Pradžioj iš tikrųjų buvo naudotas esant didžiuliam fiziniam apkrovimui ir sportininkams ir įvairioms kitoms labai stipriai fiziškai dirbančių asmenų grupėms. Vėliau buvo bandytas esant širdies nepakankamumui, krūtinės anginai ir kai kuriose valstybėse, ypatingai rytų Europos, kai kuriose ir einant dar labiau į rytus, jis plačiai vartojamas ir skiriamas. Ir teko klausyti labai nemažai paskaitų ir teko klausyti paskaitų profesorius, kuris kaip ir vadinamas šio preparato tėvu. Taip, tai kai kuriose šalyse jis tikrai labai populiarus ir jo indikacijos labai labai plačios, bet vėlgi, jeigu žiūrinti vakarus labiau, tai vakarų Europoje jis nedaudojamas, jo nėra registruotų preparatų sąraše ir rekomendacijose taip pat jo nėra. Čia vėlgi klausimas labai toks subtilus. Tai tikriausiai nėra pagrindinis vaistas, bet šalia jis yra ir taip pat yra duodamas, yra, reiškia, kaip visi tie komunikaciniai ryšiai, pavyzdžiui, kaip susikalbėjimas vyksta, ar ne, ko geriau yra, reiškia, tie komunikaciniai ryšiai, taip mes tarpusavį geriau susikalbam, taip ir mūsų miokardija, tai tie, reiškia, mūsų miokardo ląstelės žymiai geriau, tie visi metaboliniai procesai vyksta geriau. Na, o ne sportininkams, o pacientams, tai įspėjimas, kad medikamento dozėmis eksperimentuoti pavojinga. Jį būtina vartoti griežtai laikantis gydytojų ar vaistininkų nurodymų. Kitoje laidoje mes papasakosime apie Lietuvos mokslininkus, kuriančius, kaip ir kolegos iš Latvijos, vaistus ne tik nuo vėžio. Lukui taip puikiai pavyko susigyventi su liga, jog jis pradėjo kurti prietaisus, kurie gerina gyvenimo kokybę sergantiesiam žvyneline. Prietaiso psoro prototipai gavo pripažinimą ne tik Lietuvoje, bet ir Japonijoje. Nors psoriezė arba žvynelinės liga Lietuvoje serga apie 120 tūkstančių žmonių, visgi kontaktų su sergančiaisiais vengiama dažnai. Kai man buvo apie 10 metų, tuo metu iš tiesų mirė mano tėvas ir aš turėjau tų... Nu, iš tiesų patyriau tą didelį stresą, tą nerimą ir taip kažkaip tas toksai buvo impulsas, kuris sukėlė tą žvynelinę. Stresas ir infekcijos yra du labiausiai provokuojantys žvynelinę veiksniai. Ypatingai vaikam po ginų, po peršalimų, po gripo kokio nors ar peršalimo, ypatingai angina, ypatingai tonzulio uždegimas, netvarkingi dantukai tiek suaugusiems, tiek vaikams. Ir stresai. Kažkokiais per gyvenimo virsumus kažkuriuos, tai va, tiek sakau, va, neštumai, gimdymai, perėjimas į paauglystę, tiek vėliau darbas, jis irgi, va, jeigu darbas ar asmeniniai kažkokie va, psichologiniai stresai atsirandantys, jie irgi išgastis, kartais žmonės ir sako, kad va, po streso, po išgasčio. Pastebėjau galvos zonoje, iš tiesų iš pradžių atsirado visiškai nedaug ir iš pradžių net nesupratau, kas tai yra. Netgi pastebėjo mano kirpėją, kai kirpa sako, va čia yra iš tiesų žvynelinė tau.
Ir tada nuėjau pas gydytoją ir pasakė, kad jau reikia gydytis, naudoti vairius kremus. Sergantieji žvynelinė dažnai sulaukia keistų žvilgsnių bei pašaipų, todėl gyventi visuomenėje jiems yra be galo sunku. Pirmiausia, tai turbūt estetinis tas vaizdas žmogui labai jaudina. Jeigu yra žvynelinė ypatingai sunki, tai tuomet yra pažįsta didelė kūno ploto dalis ir tokiu atveju žmogaus oda labai daug pleiskanoja, ją niešti. Kvapas kartais odos būna nemalonus. Vienas žmogus turi galvoj pleiskanas, ar ne, ir tai jau pergyvena, kad, sakykime, to pleiskanėlių kažkur ant švarko ir kažkur lieka, ar ne. O čia įsivaizduokite, jeigu yra visas kūnas pažeistas, tai tokiu atveju tas pleiskanojimas yra labai stiprus. Psichologinės problemos dėl to, kad tu eini kirpyklą ir tada visi galvoja, gal čia grybelis, gal tu čia užkrečiamas esi, o tai yra neužkrečianti lyga. Jeigu bėrimas yra ant rankų, sveikinantis, bendraujant, klientę turiu, pacientę šokant, sako, aš negaliu apsikabinti svetimo žmogaus. Lėtinės lygos eiga negatyviai veikia paciento gyvenimo kokybę. Ištiškina psichinės bei socialinės problemas. Apie 90% visų sergančių šią lygą sudaro pacientai sergantis lengvos bei vidutinės sunkumo formos psoriaze. Gera žinia yra ta, kad sunkių tų formų žvynelinės yra labai nedaug. Tai yra labai retai. Tai didžioji dalis žvynelinių yra tokių, kurių bijoti nereikia. Jis yra pakankamai kontroliuojama lengvai ta liga, žmogus pats, jeigu kontroliuojama, turiu galvoj, tepamais vaistais. Taip, buvo sunku ganėtinai dėl šitos ligos, dėl pačio galbūt bendravimo tuo metu, nes ir atsirado ir ta liga, ir tėvo mirtis, ir nu, iš tiesų susidarė tokių psichologinių problemų, bet laiku bėgant susigyvenau su tuo ir išmokau kitaip gyventi. Dauguma jau supranta, kad tai yra neužkrečiama jokiais būdais. Tiesiog mūsų oda atsinaujina maždaug per mėnesį. Ir jeigu taip pat įdomus faktas, apie 2 kilogramai mūsų dulkių namų yra mūsų epidermio. Tai maždaug per metus mes apie 2 kilogramus epidermio lastelių prašiukšlinam normaliai, kaip sakyt, ar ne? Tai žmogaus, kuris turi žvynelinę, oda atsinaujina greičiau. 3-4 kartus greičiau. Tai tiesiog pleiskanojimas yra intensyvesnis. Bet vėlgi, jeigu žmogus naudoja kremus, tuos emulijantus, kurie sumažina pleiskanojimą, tai praktiškai mes galim pastebėti tik tai odos paraudimą. Šiaip jinai visą laik progresuojant, iš esmės, vis tiek tas patiriamas stresas, dar plus nu, Lietuvoje dažniausiai tas klimatas oras nėra tinkamiausias šiai lygai. Tai vis tiek nuo rudenio galo iki pavasario vis tiek tas prasti orai, tas mažai saulės, kaip sakant, mažai tų UV spindulių, tai iš tiesų tas paaštrina tą pačią lygą. Reikia išmokti teisiklingai teptis, teisiklingai gydytis. Iš esmės reikia atrasti savo vaistus, kurie tiktų tinkamiausiai šiai lygai, nes jinai yra įvairių formų. Bėda yra tame, kad kartais mes labai mėgstam gaisrus gesinti. Vėlgi, nu, tame, kad patepam tik tai kaip paumėja, paskui nieko nedarai. Tai nuolatinė priežiūra priemonė modos, tiesiog tinkamų bazinių kremų panaudojimas, odai, kuri linkus į sausumą ir atsinaujinimą greitesnį, yra reikalingas. Tai jeigu jau šiaip žmogus gali galbūt visai nieko nedaryti, tai sergant iš žvynelinė, po prausimosi, po vonios per pirmas 3 minutes, turėtų susitepti emulijantų kremų, kuris turi atskirtas prie žvynelinės labiau. Tepalų skirtų žvyneliniai gydyti pasirinkimas yra platus, bet vis didesnė dalis žmonių renkasi augalinius preparatus, nes jie beveik neturi šalutinio poveikio. Lukas tą suprato jau seniai. Nuo vaikystės pakeičiau gal kokius 4 tipus vaistų, tų kremų. Tai nes iš esmės pradžioj buvo ta silpnesnė forma, tai galėjau ir silpnesnius vaistus naudoti, nu, tos kremus, dabar aišku, šiek tiek stipresnius. Mokslininkai, ieškodami efektyvus ir toleruojamo vaisto, kurį būtų galima ilgai vartoti, atkreipė dėmesį į augalą dyglialapio mahonija, priklausantį raugerškių šeimai. Dyglialapio mahonija – tai plačiai paplitęs Šiaurės Amerikos augalas, augantis ir Europoje. Fitoterapeutai dyglialapio mahonija seniai skiria ligoniams, kurie serga lėtinomis dermatozėmis, lydimomis odos pleiskanojimo, tokiamis kaip psoriazė. Kas liečia tą vat, augalų taikymą medicinoje odos ligom gydyti? Aš suprantu, kad tai yra
pakankamai nemažas mokslas ir tai nėra tiesiog vienos žolės paskirimas visiems žmonėms iš eilės. Tai jeigu iš trato negali gilintis visiškai visą tą sritį vat, pilnai, tai tiesiog rekomenduoju tą, kas tame gilinasi. Vienu metu aš naudoju 2-3 kremus maždaug ir tuo pačiu šampūnu su emulsijom. Tai va tiek užtenka man dabar. Mes primename pagrindinės taisyklės sergant žvineline. Kruopščiai rinkitės maistą, nepamirškite, jog viršsvoris padeda ligai plėstis. Stenkitės nestresuoti, o svarbiausia, pasirinkite tinkamus vaistus, kurie nealintų jūsų organizmo. Nenusiminkite, liga tikrai kontroliuojama. Kapsikams tepalo sudėti įeina dimetilsulfoksidas, raciaminis kamparas, terpentino eterinis aliejus. Kapsikam tai baltas arba gelsvai baltas tepalas, turintis kamparo ir terpentino eterinio aliejus kvapą. Kapsikam tepalas vartojamas lokaliam raumenų ir sanarių skausmo malšinimui. Suaugusiems žmonėms skaudamos vietos tepamos 2-3 kartus per parą, atsižvelgiant į skausmo intensyvumą. Norint ilgiau išlaikyti šildantį tepalo poveikį, ant skaudamos vietos reikia uždėti tvarstį. Maksimali vienkartinė dozė 3 gramai. Maksimali paros dozė 9 gramai. Psoriten tepalas tai augalinės kilmės vaistas. Skirtas sauso odos bėrimo gydymui ir papildomam žvynelinės ar kitaip psoriazės gydymui. Klinikinių tyrimų rezultatai parodė, kad mechonijos pagrindų sukurto tepalo psoriten taikymas leidžia pasiekti gerą ir labai gerą rezultatą gydant pacientus sergančių žvyneline, ypač lengva ir vidutinio sunkumo formą. Taikant šį natūralų ir efektyvų tepalą galima sumažinti cheminių vaistų kiekį bei jų sukeltą šalutinį poveikį. Psoriten tepalas yra be hormonų, be parabenų, jį galima vartoti ilgą laiką. Lentvario gyventojas Stasys kreipėsi į laidos sveikatos kodas redakciją su klausimu, kaip padėti kenčiantiesiems nuo sonarių skausmų ir kaip išvengti endoprotezavimo operacijos. Didžioji dalis žmonių kreipėsi į gydytoją tik tuo met, kai liga būna paumėjusi. Stasys net 5 metus nesilankė pas gydytoją dėl sonarių skausmo, o dėl to tik pablogino situaciją. Šioje laidoje mes papasakosime, kur ir kokias paslaugas sergant lėtinėmis sonarių ligomis galima gauti nemokamai. Skausmas atsirado sanariuose gana staigiai, kai aš pakeičiau, kaip gydytojai sako, gyvenimo būdą ir netapau toks aktyvus fiziškai. Ir momentaliai man laikė ten metų laiko atsirado uždegimas, skausmas ir paskui tas skausmas taip pastiprėjo, kad aš jau kreipiausi pas daktorus pagalbos. Atsiradus pirmiems simptomams, neturėtų kelt kokios tai panikos, tai kaip aš ir minėjau, kad tai gali skausmas kilti ir iš stuburo srities, atkeliauti kelio sąnarį. Tačiau visgi, kuomet kyla klausimų, geriau išspręsti tos klausimus, išsiaiškinti su gydytoju ir kreipus. Pirmiausia, reikėtų kad kuomet kreipiamas į gydytoją, kad jis įvertintų tą klinikinę būseną, kad iš tikrųjų nustatyti, ar tai reikalingas papildomas, koks tai radiologinis tyrimas. Jeigu reikia kokio tai papildomo tyrimo, kliniškai įvertinus sąnario būklę, gydytojas natūralu paskiria. Sanarių skausmų diagnostika yra sudėtinga, kadangi šią patologiją gali sukelti labai daug priežasčių. Pirmiausiai daro rentgenologinį tyrimą, radiologinį, tą vieną iš radiologinių tyrimų, kuriuo galima daug ką nustatyti. Tai, sakykime, jis yra šiek tiek pigesnis, mažiau vėlgi gal ir pavojingas ir daug informacijos gydytojai suteikia. Tai po to, jeigu, tarkim, matom, gydytojas mato, kad yra tam tikrų minkštų audinių pokyčių, kad mums to tyrimo nepakanka, tuomet nuosekliai pereinama prie kito tyrimo. Dažniausiai tai būna jau magnetinio rezonanso tomografijos tyrimas, o pas mus Lietuvoje įsigalėjusi tokia nuostata, lyg tai ateina pacientas pas gydytoją ir reikalauja, prašau man padaryti kompiuterinę magnetinio rezonanso tomografiją. Ir taip spaudžia gydytojas tiesiog, tai ką jūs nenorit man atlikti, čia toks brangus geras tyrimas, taip toliau. Taip, iš tikrųjų tyrimai, šitie tyrimai vienas kitą papildo ir tą informaciją gydytojas gali nuosekliai surinkti. Sakykime, tiesiog taip, kaip to reikalauja tyrimo algoritmas. Tai aš tą progą kreipiuosi į pacientus, kad pasitikėkit mūsų gydytojais, jie visi yra labai profesionalus ir tą
nuoseklumą tyrimų turėtų turbūt atlikti taip, kaip yra parašyta visose vadovėliuose. Na ir kaip ir pacientui atliko, aš kaip supratau visus nuosekliai tyrimus. Ir kada buvo kūrėmas šitas skyrius, reiškia pirmas, reiškia užduotis buvo įsigyti tokį rengeno aparatą, radiologinį aparatūrą, kurie galėtų daryti tą ilgą kaulą. Tas ilgas kaulas labai reikalingas ortopediniams traumatologams, kurie užsiminė endoprotezavimą. Kodėl jis reikalingas, tas ilgas kaulas? Ta funkcija radiologinės aparatūros, kad galima būtų įstatyti tą tikrą ašį prieš operacinį variantį, kad traumatologai žinotų, pagal kaip turi stovėti tas, reiškia, protezas ir, reiškia, tam tikrom, toj tikroj padėti, kad pacientas išlaikytų po operacinį variantį tą savo tikrą anatomiją, eisina, reiškia, ir kojos ilgis, ir sutrumpėjimas, arba išvengti sutrumpėjimą, prailgėjimą. Viskas gali būti, kaip sakot. Tai šitas dalykas duoda galimybę patikimiau dirbti su tuo pačiu protezu ir operacijos metu, ir po operaciniam variantė. Tai čia labai svarbus momentas. Turint savo šeimos gydytojo siuntimą, jūs galite atlikti tyrimus ir pasikonsultuoti su aukštos kvalifikacijos gydytojais, specialistais pagal jūsų pasirinkimą. O tą padaryti galite nebūtinai savo poliklinikoje, tai gali būti ir kito miesto gydytojas ar poliklinika. Turim rengeno vaizdus, mes jau, aišku, pakankamai nemažai informacijos. Jeigu taip rezumuojant, jie būdų yra sergantis, yra pakitimai artrotiniai abiejuose kelio sąnariuose. Tai natūralu, kad jums gali skaudėti, gali, ką jūs sakot, paburkti. Tai tas paburkimas, tai yra sąnario patinimas. Sąnarys sureaguoja į krūvį, į kitus veiksnius, ir jis gali patinti. Jis gali toks tapti jums, kaip sakot, laisvesnis ir tas pogirnelė jutimas. Tas gali būti. Tai tiek, kad šiam periode, aš manau, kad jūs dar nesat chirurgų pacientas. Ir bet kuriuo atveju pradinės osteoartritos stadijas mes gydom ne chirurgiškai. Taigi, aš surašysiu vat gražiai jums visus dokumentus, bet su tam tikrom rekomendacijom. Bet kuriuo atveju gydymą pradėsim ne nuo chirurgijos, o nuo rehabilitacijos. Šeimos daktarė, aš manau, paskirsiu jums priešuždegiminių vaistų. Tai gali būti įvairiom formom, tabletėm ar tepalais. Ir rehabilitologai paskirs įvairių fizioterapinių procedūrų. Aš manau, kad tas duos efektą. O vėliau žiūrėsim. Niekas, aišku, neapdraustas. Gali būti taip, kad susitiksim po metų ar 5 ar po 10, gali reikti to sąnarį protezuoti. Bet tai yra vėlyvųjų osteoartritų stadijų gydymas. Kol kas jūs ne chirurgų pacientas. Stasys skundžiasi ne tik kelių sąnarių skausmais, jam sąnarių skauda šiek tiek ir kitose kūno vietose. Kol bus nustatytas skausmų priežastis ir paskirtas gydymas, Stasiui specialistai rekomendavo gerti preparatą su kolagenais ir vitaminu C, kurį jis nedelsiant pradėjo vartoti. Kaip žinia, yra du tipai kolageno. Pirmas tipas kolageno tai yra tas kolagenas, kuris yra kaip karkasas, nuo kurio priklauso tiek kaulų stiprumas, raiščių įvairių, sausgyslių, taip pat sanarių. Tai yra ta medžiaga, nuo kurios priklauso, kiek tas kaulas stiprus. Aišku, tai ir kiti faktoriai takoja, ir kalcio apykaita, ir vitamino D, sakykime, stygius arba pakankamas kiekis. Tačiau kolagenas yra ta struktūrinė dalis, kuri palaiko tą funkciją. Ir, pavyzdžiui, visas tas atsparumas traumams, patempimams, išnirimams labai priklauso nuo to, ar yra pilnai struktūra paremta pirmo tipo kolageno, reiškia, pakankamų kiekių. Antro tipo kolagenas yra daugiau kremzlės sudėtinė kaip dalis ir jinai palaiko tą kremzlės tamprumą, taip pat stiprumą kremzlės. Jisai jau yra iš plonų skaidulų susidedanti medžiaga. Ir jeigu jo trūkumas yra, tada atsiranda problemos su sanarių, reiškia, funkcijų atlikimu. Dar svarbu yra tai, kad tiek pirmo tipo, tiek antro tipo kolagenas yra žymiai geriau pasisavinamas ir jisai įsitraukia į bendrą metabolizmą, kada yra pakankamas vitamino C kiekis. Todėl preparatuose dažnai naudojamas vitaminas C kaip medžiaga, kuri palengvina, reiškia, to kolageno pasisavinimą. Dėl tokių ligų kaip sanarių ligos pergyvent nereikia. Tai yra tam tikras simptomas, tam tikras, sakykim, požymis, kad palietė, reikia su juo išmokti gyvent.
Ir iš lėto ieškoma sprendimų. Ir kaip žinot, kad Lietuva, mes labai gražiai, visoje Lietuvoje labai daug yra gydytojų, labai gražiai operuojančių, labai gražiai gydančių. Ir tos visos problemos yra sprendžiamas. Ir man, lyginant su to, kas buvo anksčiau, ko nebuvo tokių galimybių, nebuvo implantų, nebuvo tokių galimybių technologinių, chirurginių. Žmonės kęsdavo tą skausmą, būdavo tiesiog graudu žiūrėti. Dabar tai gyvisi vaikšto šypsos ir gana visai neblogai, jeigu iškyla kokia komplikacija. Vėlgi jos daugumo atveju yra valdomas, suvaldomas ir tik reikia, kaip sako, abipusio pasitikėjimo ir viskas būna gerai. Mes ir toliau analizuosime, ką gali pasiūlyti pacientams valstybinės ir privačios klinikos, sprendžiant tokias problemas kaip Stasio. Apie tai informuosime jūs kitose laidose. Žiūrėkite laidą Sveikatos kodas ir būkite sveiki. Kitoje laidoje fitoterapeutas Juozas Ruolė atsakys į mūsų laidos žiūrovų klausimus apie vėžio gydymo subtilybės, koks vanduo nepavojingas sveikatai ir kaip gali padėti aktyvinti anglis. Mes su jumis atsisveikiname, o po trumpos pertraukos žiūrėkite Sveikatos kodo televitriną. Pastaruoju metu įtemptas gyvenimo tempas, dideli darbo krūviai ar sportas išprovokuoja įvairių tipų skausmus. Kaklo ir pečių sustingimo, strėnų, nugaros skausmą, nubrozdinimo, patempimo sukeltą skausmą, sanarių skausmą, raumenų patempimo sukeltą skausmą ir dar daug kitų skausmų. Kaip kovoti su skausmais? Skausmas gali būti tiek priešas, tiek draugas. Kodėl priešas? Priešas, todėl kad skauda ir žmogus jaučia nemalonų pojūtį. Ir tai įvargina, jam tai yra nemalonus pojūtis. Tačiau tai yra ir draugas. Draugas todėl, kad sako, kad kažkas mūsų kūne atsitiko. Ir tai yra tarsi skambutis, kad reikia ką nors daryti. Nelaukti, nelaukti rytoj, nelaukti kitos savaitės, bet imti ir daryti čia ir dabar. Skausmą galim klasifikuoti arba skirstyti į dvi rušis. Skausmas gali būti ūminis, kada prasidėjo staiga, vakar dar nieko neskaudėjo, iš ryto nieko neskaudėjo, o dabar jau skauda. Ir skausmas gali būti lėtinis, kada skauda kiekvieną dieną, ilgai, nuolatos, ryte daugiau, vakare mažiau, po pietų gal vėl daugiau, priklauso nuo įvairių aplinkybių. Prie kiekvienos skausmo rušies skirtinga ir pagalba, skirtingas gydymo metodas. Šiandien mes kalbam apie raumenų skausmą, kuris taip pat gali būti tiek ūmus, tiek lėtinis. Prie raumens skausmo dažnai galim palengventi patys ir paieškoję namų vaistinėlėje rasti tų priemonių, kurios pagelbės prie raumeninio skausmo. Tai yra įvairūs tepalai, pleistrai, dabar labai madingas kinezio teipavimas. Taigi, tų paprastų priemonių žmogus gali panaudoti pats, nusipirkti vaistiniai, pasitarti su vaistininku ir turėdamas ir savo patirtį, ypač tie, kurie daug sportuoja, yra fiziškai aktyvus arba atvirkščiai labai daug sėdi ir patiria didelę raumenų įtampą. Kadangi mano specialybė yra fizinė medicina ir reabilitacija, tai labai dažnai skiriu savo pacientam ne cheminės medžiagas, o tai, kas yra mūsų gamtoje, tai yra natūralius produktus. Ir tepalai ir pleistrai dažniausiai savo sudėtyje ir turi tas gydomąsias medžiagas, kurios yra iš gamtos. Tai yra vaistažolės, tai yra augaliniai preparatai ir tokiu būdu jie tikrai turi labai mažai šalutinių poveikių ir pakenkti žmogui sunku ir sudėtinga, aišku, išskyrus tos atvejus, kada žmogus yra alergiškas kažkokiam tai produktui, tai reikėtų atkreipti dėmesį, paskaityti atidžiai sudėtį ir jeigu žmogus žino, kad yra alergiškas kokiam augalui arba šiaip labai jautrus ir alergiškas, tai tokiu atveju tiek su tepalais, tiek su pleistrais naudojamais išoriškai reikėtų elgtis labai atsargiai. Tai vienas iš tokių pagalbinių būdų, kaip patekti augaliniam preparatam ar cheminiam preparatam į uždegimo ir skausmo židinį yra pati medžiaga arba pati struktūra. Ir vienas iš tokių yra hidrogelinė tekstūra arba hidrogelinė struktūra, kuri padeda veikliai medžiagai patekti kiek galima giliau iki pat problematiškos vietos. Na, o jau ten patekusi veiklioji medžiaga, priklausomai nuo to, kokia jinai yra, daro savo gerą į darbą. Kiekviena veiklioji medžiaga
augalinė ar cheminė turi savo poveikį ir savo poveikio mechanizmą. Šiuo atveju naudojama puiki medžiaga, eukalipto aliejus, kuris turi tiesioginį poveikį skausmui. Jis tiesiogiai blokuoja skausmo receptorius ir tokiu būdu tarsi nukerpa tą skausmo informacijos perdavimą iš židinio į galvos smegenis. Ir skausmas mažėja tiesiogiai. Na, o kita augalinė veiklioji medžiaga arnikos ekstraktas, jisai tiesiogiai mažina uždegimą. Ir tokiu būdu mažėja skausmas, gerėja kraujotaka, mažėja tinimas, mažėja veržimo jausmas toje uždegimo vietoje. Todėl labai svarbu pataikyti, užklijuoti toje vietoje pleistrą, kur yra pati didžiausia uždegimo sankaupa, kur yra didžiausias patinimas, didžiausias paburkimas. Todėl labai svarbu atrasti būtent tą tašką, tą židinį, kur reikia užklijuoti tą mūsų veiklę medžiagą, kad jinai tiesiog ir kiek galima greičiau patektų. Prieš pradedant klijuoti pleistrą, reikėtų įsitikinti, ar oda yra sausa ir švari. Jeigu oda yra drėgna, prakaituota, ar tiesiog prieš tai buvo naudoti kokie nors tepalai, reikėtų ją tiesiog nuvalyti. Nereikia valyti specialią medžiagą, nei dezinfektantų, nei spiritinę medžiagą, tiesiog svarbu mums, kad oda būtų sausa ir švari. Renkantis, kurioje vietoje reikėtų klijuoti, žinoma, paklausiam, kur skauda. Ir stengiamės atrasti tą patį skausmingiausią tašką. Tai tiesiog galima paprašyti, kad parodytumėt ranką tą tašką, kuri jums labiausiai skauda. Vienoje ir kitoje pusėje. Žmogus pasako tą vietą, kur jam skauda, reikėtų paieškoti pačio skausmingiausio taško arba to taško, kur yra tarsi sukietėjimas ir mūsų pirštai liktais užkliūna. Galima ilgiau paieškojus tokio taško, tarsi atrasti, kur skauda. Tokį tarsi rutuliuką. Čia skauda. Tai vat, įspaudus, gaunam tokį nedidelį paraudimą ir tai ir yra ta vieta, kur geriausia užklijuoti mūsų norimą pleistrą. Jeigu skauda juosmenį, rekomenduojama užklijuoti bent 4 pleistriukus, nes dažniausiai tai ir yra patys skausmingiausi taškai. Čia. Užklijuotą pleistrą rekomenduojama laikyti iki 8 valandų, taigi per dieną reikėtų naudoti net 3 kartus. Ir užklijavus, tai yra vienkartinė priemonė, mes ją tiesiog išmetam. Antrą kartą nenaudojam. Kapsikams skausmo malšinantis pleistras tai dviejopo poveikio hidrogelio pleistras. Jis vėsina ir šildo, greitai prasiskverbia į giliausius odos sluoksnius. Efektyviai palengvina raumenų, nugaros, kaklo ar sanarių skausmą, bet palaiduoja raumenis. Naudojant šį pleistrą per kelias minutės skausmas sumažėja nevartojant vaistų. Palengvina visų tipų skausmą: kaklo ir pečių sustingimo, strėnų, nugaros skausmą, nubrozdinimo, patempimo sukeltą skausmą, sanarių skausmą, raumenų patempimo sukeltą skausmą ir kitus. Į kapsikams sudėti įeina vanilino butilo eteris, etilo nikotinatas, eukalipto aliejus ir arnikų ekstraktas. Kas man yra? Kaip man pasveikti? Gal man vėžys? Tai patys dažniausi klausimai, kuriuos uždavinėja savo vyrai, perkopia jau 50-metį. Nors šiandien apie prostatos vėžį ir jo gydymą kalbama daug, neretai pamirštama akcentuoti prostatos ligų prevenciją. Vėžys dažniausiai vystosi jau pakenktoje dėl blogo gydymo arba visiško negydymo prostatoje. Todėl be galo svarbu saugoti prostatą nuo mažens, norint kuo ilgiau išlaikyti potenciją ir gyvybingumą. Matot, prostatą sensta nuo pirmos užgimimo dienos. Jinai ima vis, turi tam tikrą periodą, kur jinai didėja, ten atitinkamai funkcionuoja, po to jinai ima po truputį didėti, ten darytis tos ląstelės didesnės, prasčiau veikti ir viską. Tai yra taip, kaip mes senstam, taip ir prostata sensta, įtakoti, kad mes galėtumėm sustabdyti, dėja šitokio proceso nėra. Tačiau, sakym, jeigu žmogus turi reguliarius santykius, tai vienas dalykas lytinius, jeigu ten neturi uždegiminių ligų ir ten, nu, saugosi nuo visokių tokių jau ten, kad nepasigauti lytinių kelių plintančių infekcijų, kurios gali sukelti prostatos ligas, sakykime, ten rūkimas irgi kažkiek tai įtakos turi, pastovus alkoholio gėrimas gali turėti įtakos. Daugiausiai klaidų, kurie veda prie prostatos būklės pablogėjimų ir potencijos praradimų, daro jaunimas. Kaip dabar jaunimas kartais norėdamas tos prisipūsti raumenys pradeda anabolikus naudoti, o daug naudoja, nepasisako. Didžiulė įtaka, kaip dabar jaunimas irgi sako, nu, čia žolytės parūkytai, čia smulkmena. Šita smulkmena vėl
įtakoja visą lytinį aparatą. Kodėl daug jaunimo sako, nu aš vat porūkydavo žalytės, man dabar prastai su seksu. Atitinkamai pasikeičia, juk ta žalytė nėra. Net ir nikotinas irgi kažkiek tai veikia. Tai tas gal yra, tai irgi narkotikas, tik tai šiek tiek lėčiau ir mažiau veikiantis. Mes kažkaip su juo sutaikėm, kad čia lyg ir nieko. Iš tikrųjų tai veikia, tik tai mes kažkaip visada bandom surasti kažkokį stebuklingą daiktą, kas padės, bet nebandom ieškoti stebuklingai palaikyti sveikatą, kad būtų organizmas stiprus. Šiuolaikinės technologijos siūlo vyrams norintiems ilgai mėgautis gyvenimo malonumais vartoti augalinius preparatus, kurie pasirūpina jūsų prostata, potencija ir gyvybingumu. Gydytojai tvirtina, kad su maistu mes jau seniai negauname visų reikalingų medžiagų prostatai. Mes visgi nekokybiškai maitinamės. Atrodo, mes visi valgom taip, kas reikia, viskas tvarko ir ta. Bet tas produktas savaime jau nėra toks kokybiškas. Vis tiek didelė dalis tai ten konservuotų, tai šaldytų dalykų. Natūralų maistą mes valgom mažiau. Netgi vėlinį, tai ne todėl, kad kažkas tyčia mum gamina kokį tai blogą maistą. Bet juk mieste mes gyvendami negalim dabar ištraukti iš tvenkinio žuvies ir mum atnešti ne ant stalo. Jinai turi būti atvežta, turi būti pašaldyta, kažką tai tokio. Negali atvežti mum mėsos, vat, papjovė, gal kokiam geram restorane atpjaus, bet ne kiekvienas gina kiekvieną vakarą į restoraną valgyti. Atneš jums vis tiek tai tą mėsą pašaldytą, palaikytą, pastovėjus. Jinai keičiasi, produktas keičiasi. Plius auginant, reiškia, vėlgi dabar auginama ir su nenatūraliais dalykais, vėlgi gauna tas gyvulys ten tam tikrą pašarą, ar ten, sakykime, ir augalas vėlgi ten auginamas su tam tikrais cheminiais priedais. Jie paalina organizmą ir mes tais papildais pridedam tos medžiagos, kurios, sakykime, jau tam reiškia, maisto produkte nėra, arba jos mažiau yra. Nes, sakykime, nusipirkit obolį rūdienį nuskintą nuo sodo ir suvalgykit va dabar nusipirkęs. Patikrinkit, kiek ten vitamino C. Skirtumas didžiulis bus, reiškia, mes lyg ir suvalgėm tą patį obolį, bet gam gerokai mažiau tos medžiagos, kurios veikia mūsų organizmą. Įspūdingas sprendimas siūlo Šveicarijos mokslininkai. Šveicariškas naujos kartos produktas RET3 skirtas prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Produkto pagrindą sudaro trys unikalios kliniškai patvirtintos medžiagos, kurių veiksmingumą sustiprina ir kiti žoliniai ekstraktai. Visos sudedamos dalys, taikant ypatingą ir maksimaliai tikslę šveicarišką technologiją, sutalpintos vienoje kapsulėje. Į maisto papildo RET3 sudėtį įeina afrikinė slyva, kuri padeda palaikyti prostatos būklę, peruvinė pipirinė, kitaip vadinama maka, kuri padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Jodasis eleuterokokas, kitaip sibiro ženšenis, kuris padeda palaikyti normalią fizinę ir psichinę būklę. Maisto papildas skirtas tik suaugusiems vyrams. Sudėtyje nėra cukraus, laktozės ar glitimo. Suaugusiems vyrams gerti vieną kapsulę per dieną valgio metu. Produktą galima vartoti ilgą laiką. Mokslininkai rekomenduoja maisto papildą vartoti ne mažiau nei 90 dienų ir nesitikėti, jog poveikis greitai ateis. O poveikio nepajus žmogus. Juk mes, kai valgom, tai mes tik sotumo jausmą pajaučiam, bet mes nežinom, kur vitaminas nuėjo ir kur ten duona susivirškino ir kur mėsa susivirškino. Tai lygiai taip pat ir čia. Tai yra pagalba organo ląsteliai. Organizmas gauna tą produktą, kurio reikia iš tai ląsteliai. Ir mes pamatyti. Ir pajausti šito daikto negalim, nes tai yra nejuntama. Ir visi šitie augaliniai preparatai, visi tie papildai, jie kažkokio veikimo. Žmonės, žinot, vartoja, tai iškart, jau kažkaip aš stipriau jaučiuosi. Tai dažnai būna ir psichologinis toks įsitikinimas, jo iš tikrųjų ten nebūtinai. Kad pamaitina jisai ląstelės organizmo, kad pastiprina tam tikras sistemas, taip. Preparato RET3 sudėtis buvo sudaryta pagal paskutinės mokslinės studijas, kurios įrodė, kad prostata yra glaudžiai susijusi su vyro potencija ir viso organizmo gyvybingumu. Maisto papildo RET3 paskutinė naujovė skirta šiuolaikinių vyro prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Mes toli gražu ne visada esame linkę laikyti sveiko gyvenimo būdo. Pat jauni žmonės sako, tik labai nuobodu, jeigu viską darysi taip, kaip reikia. Gal ir nuobodu, bet tada esi stipresnis ir tas nuobodus gyvenimas bus ilgesnis ir lytinis gyvenimas kokybiškesnis. Organizmą varinėja širdis, taip judesiai varinėja maisto medžiagas po kaulus. Žydrūnas po konsultacijų suprato, ką jam reikia daryti. Ieškojau maisto papildų, užėjęs į vaistinę, truputį su vaistininke pasikonsultavau, pasidomėjau pats informaciją, paskaičiau.
informacinis lapelis, va čia daug informacijos geros suteikia. Ir nusprendžiau, kad šveicariški maisto papildai man turbūt tiks geriausiai, kad šveicariška kokybė yra gera kokybė. Maisto papildas Semio Gemzė – biologiškai aktyvus pirmo ir antro tipo kolageno derinys su vitaminu C. Semio Gemzė sudėtyje esantis kolagenas yra tokie pat pavydalo, kaip natūraliai randamas kolagenas saugislėse, raišiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Organizmui gautų kolageno nereikia papildomai apdoroti. Jos labai paprastai įsisavinamos ir pristatomos ten, kur jų reikia. Šitas maisto papildas man labai patiko dėl to, kad mano darbo diena yra užimta, pastoviai kelyje už vairo, o kas patogu, kad vieną kapsulę į dieną išgeri ir viskas labai gerai. Ir užtenka šitos dėžutės 2 mėnesių kursui. Ir aš manau, kokybė atitinka kainą. Man labai patinka jį. Maisto papildą Semio Gemzė rekomenduojama vartoti. Su augusim žmonėms norintiems sąnarius ilgai išlaikyti gyvybingais ir be rūpesčių džiaugtis aktyvių gyvenimo būdų. Fiziškai aktyviems žmonėms dažnai patiriantiems ilgalaikį trunkantį fizinį krūvį, žmonėms turintiems viršsvorio, dėl kurio stipriai apkraunami keliai, klubo bei stumuro sąnariai. Sportininkams, kurių kūnas kiekvieną dieną intensyviai apkraunamas, pagyvenusiems žmonėms ar tiems, kurie jau turi judėjimų problemų. Turintiems įgimtų problemų žmonėms, vyresniems vaikams ir augantiems jaunuoliams. Optimaliam efektui pasiekti rekomenduojame vartoti be pertraukos. Tokiu būdu sudarysite geras sąlygas kolageno gamybai organizme atstatyti.